iš visos širdies. Iki. Varom už Lietuvą. Visi iki vieno. Kur buvus, kur nebuvus, štai ir Pabradė. Ir kamuolys atkeliavo iš šį nuostabų miestą. Ir aš manau, kad šiandien bus čia tikrai karsta ir linksta. Jo labiau, aš žinau, kad dabar yra žaidžiamas labai svarbios ir inirtingos Lietuvos rinktinės varžybos. Mes jūs palaikom. Varom už Lietuvą! Visi iki vieno! Perbėgo šilpuriukas, tikrai jaučiu, kad čia tiek rankų palėtė iš to kamulį, tokią laimę ir toliau liesti ir kitiem perduoti. Vienu žodžiu, visi iki vieno turim paliesti tą kamulį. Už laimėjimą ir garbingą kovą. Už mūsų Lietuvą, tegul laimė visi. Krausim taškus kitai komandai. Susikaupimą ir ryštą. Kraunam visą savo narsą ir drąsą. Visą muziką kraunam. Džiaugiamės, kad kamuolys atriedėjo į mūsų miestelį, į Pabradę. Žmonės kaip ir didmiesčiuose grupuojasi, renkasi grupėm, žiūri kartu varžybas, džiaugiamės laimėjimais, rengiamės atributiką. Nu ir mes visi varom už Lietuvą! Galiu patikti miesto, kaip seniūnė, galiu pasakyti, miesto metu, miesto gatvėse nėra ne vieno žmogaus. Taip, visi varžybos. Visi prie televizorių, prie ekranų, visur, kur tik galima kažką pažiūrėti ir pamatyti. Gatvėse yra ne vieno. Mes turim laimėtoją, kuris laimėjo bilietą Europos vyrų krepšinio čempionatą. Sveikinu. Sveikinu, sveikinu. Kuris čia dabar yra tas pagrindinis? Čia Šarūnas. Iš tikrųjų, iki dovanoja jums šį bilietą ir linki nuostabių emocijų Europos vyrų krepšinio čempionate. Mes tikimės, kad jūs puikiai praleisit laiką. Tu ypač? Praleisit tikrai 100%. Tai keliausit visi? Vyra. Aš keliausiu. Ar norėjot? Žinoma, oi, man, o dieve. Žinoma, tikėjausi iš tikrųjų, kad mano žmona pataikys tą metimą. Krepšininkas už krepšininko žmona, tai privalėjau jau pataikyti. Tautiečiai, puošiamės trimis spalvomis. Geltona, žalia, raudona, dėl kad rugpjūtį ir rugsėjį mes visi turėsim atrodyti lygiai taip pat, kaip viena vieninga 3 milijonų rinktinė. O kol kas mes varom už Lietuvą. Visi iki vieno. Varyk ir tu. Iki. Už idėją. Iš viso širdies. Iki. Varom už Lietuvą. Visi iki vieno. Žygį garsina TV3 ir Viasat. Žygio partneriai naujienų portalas Delfi, 20 metais Radio Centras.